Lietuvos sporto universitete lankėsi Nacionalinės krepšinio asociacijos Europos padalinio vadovas Jesusas Bueno. Universitete jis dalyvavo spaudos konferencijoje, o sausakimšoje aktų salėje susitiko su mūsų aukštosios mokyklos bendruomenė, krepšinio specialistais ir visais besidominčiais geriausia krepšinio vadyba. Jesusas Bueno supažindino su NBA prekinio ženklo vystymo, paramos ir rinkodaros strategijomis, pasidalino rėmėjų paieškos ir bendradarbiavimo su jais patirtimi, atsakė į klausimus. Daug žiniasklaidos dėmesio sulaukė surinkta spaudos konferencija, kurioje dalyvavo minėtas svečias, LSU rektorius profesorius Albertas Kurvidas ir kancleris Mindaugas Balčiūnas. Mes linktuojam dėsningai ir ypač didelį dėmesį pastarojų metų skyrė sporto mokslo vystymosi. Dabartinio metu ypač pradėjom kreipti dėmesį į labai stiprių partnerių pasaulyje, tarptautinių partnerių paiešką, kurie yra profesionalai savo srities. Ir pradedam, matot, nuo pačių stipriausių, tokių kaip krepšinio Amerikos lyga. O pagrindinis šio bendradarbiavimo tikslas, galų gale, ir šiandien norim pasiųsti žinutę, kad mūsų sporto specialistai, kurie studijuos sporto universitete, artimiausiu metu turės visas galimybės, turbūt aš manau, tą mes sieksim ir tą darysim, išvykti stažuotės, išvykti atlikti praktiką į stipriausios NBA klubus. Lietuvos sporto universitete viešėjęs NBA Europos padalinio vadovas teigia, kad organizacija siekia užmegzti ryšius su aukštosiomis mokyklomis, o Lietuvos sporto universitetas gali būti geras partneris. We know, the NBA know that the Lithuania is a basketball country. It's very passionate about basketball. You have a very strong coaching program. You run here in this university and you have big results with the youth categories and with the senior categories in basketball, and you see that the coaching is working. We always feel like we have to help developing the game everywhere, and in developing the game doesn't mean only the coaches and players, it means also the structures, the management, and to help people to develop the sports as the sports industry, because it's important also to have resources to invest in the sports. And we need the talent people, not only inside the court, outside the court, to develop the sport. Being here today, it's a pleasure to have a small conference, and I'm going to give some advice. So I'm going to share with your students what we do, just in case that they can get some ideas. But of course, it's not just one day thing. Šis vizitas turbūt parodo, kokios galimybės atsiveria Lietuvos sporto universitetui, mūsų studentams ir į kokį tarptautinį lygį orientuojamės ir taikomės. Socialinių partnerių tokių, kaip, sakysim, NBA bus ir daugiau, tai yra gera pradžia. Sporto universitetas, aišku, apima įvairias sporto šakas ir, sakysim, krepšinis, kaip visą laiką, galbūt rodo pavyzdį šiuo atveju. Ketinimai yra gana platus. Kaip minėjau, jeigu kalbant apie Lietuvą, tai, sakysim, sporto silpnoji pusė šiai dienai yra vadyba ir geresnių mokytojų kaip NBA, sakysim, šiuo atveju NBA Europos padalinys, jų projektai, sakysim, nėra. Tai iš tiesų labai džiaugiamės, kad turim pirmą, sakysim, svečią. Šiandieną aptarsim aplamai visas bendradarbiavimo galimybės, perspektyvą. Ir greitų laikų mūsų studentai jau galės važiuoti susipažinti su geriausia pasaulio vadybą. Čia, sakysim, pradžia vėlgi padarys krepšinis, po to bus pristatomi kiti projektai, jau kitų sportšakų, kurie bus nemažiau įdomus ir garsus.